pabaiga yra lengva. Bet pabaiga yra sunkiausia, hip-hopas tu, blėt, atsirausi arti. Po šito betlo tu nenori pasikarti. Tokios mintys aplankys tave, nes po bito betlo tu būsi dugne pragare. Pragaro vargonas, kurva tu mano varžovas. Koks tavo juodas kapišonas, pas mane irgi gali būti nelengvai. Tu mane žinai, sakei, tu repavai dvi savaitės. Aš repuoju 10 metų, tokių kaip tu mano harė 10 visų atakų matė. Tikrai ne viena, hip-hopo ahujena. Aš lieju plieną, tu valgai pieną su batonu. Man čia tai nepaprikolu, darau ką noriu. Aš atvažiuoju, aš tau kapoju, karšta repo patranka. Sukaposiu aš tave kaip malką. Tau nepabanka, man tai atsuk dar kitą žandą. Ir tu sakai, treniruojas, bet nieko nematai. Kur tavo plaukai, parodyk savo plikę. Kažkas tau biški su sveikata atsitikę. Oi, apsirykę, blogai, blogai, blogai. Ką tu padarai, padarykite tavo apskritai. Gerai, arti, 1 minutė, važiuojam. Bičiuli, suklydai, aš šiųjų, nes tu nepaskaičiuoji, žinai, šiuvų. Jų žinai, daug susirinko, tau nepatiko tai. Bet jie visi galva linksi, kai aš repuoju. 15 metų, kiek sakei? Bičiuli, žinai, gali repuoti, kiek nori, bet aš tau sakau, kad tu nepataikiai. Pats save susivarai, bičiuli, aš sakau, kad vėl aš tau dedu laiką už praeitus bektus. Bet dabar sakau, kad tu ne repas, palyginu su manim. Sakau, kad įdu čianais daug geriau ding. Taigi minusas tau, sinusitas galbūt pas tave. Nes aš sveikas brolau. Kaip bebūtų šitas bytas pataiko ir man jisai patinka, jisai limpa. Ir kaip gali būti čianais visko atsitinka, mes taikome ir toliau čianais visą. Yeah. Taigi, toks buvo arti, pirmas raundas ir po antrą, 1 minutė, kraftukui, DJ, spin that shit. Bahūras tu repuoji per lėtai, tu ką tik pats save susivarei. Per 1 sekundę aš pavarau 5 raimus, tu per 5 raimus padarai 5 pauzes. Bahūras tu blėt kaip Mickey Mouse'as, stovi kurva užsitraukta savo trauzus. Pažiūrėkite jinojas lenarus, tokius kaip tu nešiau tikrai prieš 10 metų. Pažiūrėk aš tu tarp mano atakų, tokių kaip tu, tau nepatako. Jūs matote, tu prišikai į savo batą, tau šachas ir matas, aš jums į psichopatas. Ir padarysiu tau, kad baigsis visas matas. Visos šitos maikės, tai neprikolas. Tai mano dėlionės, mano freestylo kelionės. Aš atvažiuoju tam, kad kovoti. Aš atvažiuoju tau, kad tau smūgį suduoti. Ir deklamuoti tau, aš pavargau. Ne vieną kartą tokius, kaip tu nuo vaizdo nupisau. Ojojojau, tu net nemoki repuoti. Tu net nepataikai į bytą. Kas tau atsitiko, kas tau atsitiko, nežinai. Tu ką tik tavo pergalę pavaidinai. Tu pralaimėjai, davai, sakyk, kad te. Va ir atėjo šito betlo pabaiga. Tu baigsi net nepradėjęs, nes aš jums išprotėjęs. Ir 1 minutė, arti, tavo atsakas, važiuojam. Okei, mano vardas arti, tavo krapštukas, bet mental crew vis dar susitrūko. Susigrupė, susičianai susitinka, sakau, kad susimalęs aš. Ir man tai viskas patinka, viskas okei, sakau, kur tavo miražas, kur tavo grupė. Taigi, bičia, tu mažas palyginu su manim, aš tau sakau, taip, bro, bičiuli, man akinių tikrai nereik, viskas okei, sakau, čia viskas pataikau, viskas man patinka šitas ir tu, tai turbūt ausis kažkur pametęs be proto, tikriausiai tu dėl tai, kad aš tau įrodau, kad kapoju čianais žymiai greičiau nei tu, žymiai greičiau ir žymiai geriau, žymiai tvarkingiau ir sakau, kad viską pataikau ir čia, viskas okei, bičiuli, taigi viskas tvarkoji, galim daryti ir trečią, ir čių, ir penktą, ir belen kokį. Sakau, kad aplenksiu tave, kaip galėčiau geriau. Ir sakau, kad viskas judu, aš toliau paprasčiau. Ir viskas tvarkoju, sakau, hey yo. Jo. Na ką, paklausėm tada iš karto komisijos, ką jie galvoja
Vienas, du. Krapštukas keliauja toliau.